get the whip, get a handle, get a grip, get ammo. It's the return of camo. A hit when it hits, a trip with this candle. Anywhere can do anything, attitude I stick to gets me this candle. Nuo 11 metų sportinį automobilį vairuojantis Lukas Jaruševičius kartu su autosporto žurnalistu Ronaldu Rutkausku Alytaus Jotvingių gimnazistams parodė tris Marimotors komandos sportinius automobilius. Socialinės akcijos tikslas – supažindinti jaunuolius, kurie jau vairuoja ar greitai sės prie vairo su vairavimo kultūra, bei autosporto galimybėmis, o gal net ir būsima karjera. Iš tikrųjų, jaunimas mėgsta greitį, mėgsta jį viršyti, tai man būtų... Aš pats toleruoju greitį trasoje. Man pačiam tai patinka, labai mėgstu važiuoti ir aš manau, kad taip turi žinoti ir kiti mano bendraamžiai. Galbūt irgi ateityje pradės važiuoti ir kažko siekti. Svarbu pasverti to, ką mes darom, iš tikrųjų yra labai sunku. Aš sakau, daug dėvę, kad nors vienam ar dviem iš žmonėm, tiems moksleiviams, su kuriais šiandien kalbėjomės, na, ta informacija neišėjtų per kitą. Ir kad nors vienas kitas moksleivis suprastų, ką mes norėjome pasakyti, kad automobilių sportas tai yra vieta, kur galima atvažiuoti, išsikrauti, mokytis vairuoti, suprasti automobilį, o gatvė tai yra ta vieta, kur na, reikia tapti pavyzdiniu eismo dalyviu. Lukas ir pats mokosi Jotvingių gimnazijoje, todėl bendramoksliams mielai parodė techniką, kurią naudojasi Marimotors komandos lenktynininkai. Visi norintys galėjo sėsti prie automobilių vairo. Tuo tarpu Ronaldas Rutkauskas jaunimą supažindino, kaip veikia automobilių sportas ir galimybė iš to uždirbti. Naujasis Jotvingių gimnazijos direktorius mano, kad pamokos su profesionalais labiau sudomina jaunulius. Man tikrai labai džiugu, kad mūsų mokiniai gali ne tik tai teoriškai išgirsti, bet vat ir praktiškai pačiupinėti, pabandyti įsėsti automobilį. Ir aš labai tikiuosi, kad šito renginio pasiekmė bus tokia, kad kažkiek tai mokinių susidomės ir pabandys save išbandyti praktiškai šitam sportui. Labai džiugu, kad mūsų svečias mokiniams pabrėžė kad ir tiesiog priminė, kad ko gero Lietuva jau 30 metų gyvena rinkos ekonomikos sąlygomis ir nesvarbu, kad ir kokia veikla be užsiimtum, norint išgauti tam tikrą kokybę, reikia nepamiršti, kad egzistuoja toks dalykas kaip pinigai, rėmėjai ir kad yra visiškai normalu užsiimant kažkokia mėgstama veikla, darant tą su entuziazmu ir atiduodant visą širdį savo bendruomenėm, iš to ir uždirbti pinigus. Jotvingių gimnazijos moksleivis ir vienas akcijos organizatorių Lukas Jaruševičius – vienas perspektyviausių mūsų miesto jaunųjų lenktynininkų. Alytiškis su Ford Fiesta markės automobiliu šiemet startavo Street Race čempionate ir iškovojo 5 vietą. Prieš 2 metus Jotvingių gimnazijoje galingą šonaslydžio automobilį moksleiviams pristatė buvęs šios gimnazijos moksleivis Evaldas Baciuška.